Pirmiausia, atsakysiu, turbūt jaučiuosi gerai ir puikiai, kadangi oras gražus, dalyvių renkasi ir labai smagu mums čia 9. kartą susitikti visiems ir džiaugtis tuo pavasariu įrodę. O šiemet naujesnių veiklų gal turime parodas, kurias iš tikrųjų labai norėjome pasigirti ir pasirodyti, kad ir mūsų žmonės turi pomėgius, laisvalaikį, tai vat pristato ir labai didžiuojos, kad ir Šiaulių universiteto bioedukacijos magistrantės fotografavo paukščius ir pristato parodą. Atvedžiau dukrą, kadangi aš pati labai mėgstu augalus ir balkone sukeliu juos visus, kiek tik turiu, kiek įmanoma. Tai dėl to noriu, kad ir mažoji trupučiaką praleistų laiko lauke. Mes pristatome Donelaitį, paruošėme kryžiažodį, ten reikia įrašyti žodžius iš Donelaičio metų. Tiesiog yra žodžiai iš poemos ir reikia surasti tinkamus žodžius, kurie dabartinėje lietuvių kalboje yra ir įrašyti į kryžiažodį. Mes išrinkome archaizmus, kurie jau dabar yra nebevartojami bendrinėje kalboje ir tiesiog labai sunku yra rasti tą atitikmenį. Jau antrus metus čia aš kaip ir man labai patiko.